Labas. Yeah. Labą dieną. Oh. Labą dieną. Labą dieną. Eisės pasižiūrėt. Jo, eisės. Tai visada. Jo, tai viskas tas pas. Ok. Pasižiūrėt. Hello, good to see you. Good luck. Hey. How are you? Good, good, good. Labas. Enjoy the game, huh? Yes, sir. Jo, ne, davai su manim. Davai, turi telefoną. Aš turiu gerą nuotrauką mūsų, žinai kur yra? Per žvaigždžių dieną. Ne, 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 ne. Yra kažkokios gal draugiškos buvo ar kažkas. Federacijoje yra nuotrauka tokia. Mes už Lietuvą, vidurio apskritimas. Tu šoki ginčią, o aš išmetinėjau ginčią. Tenai buvo toks, bet labai fainas kadras. Pasidalink tada, jeigu matys. Facebook'e pas mane yra, arba federacijoje rasi, jo. Davai, kokiu. Mamos reikia, mamai reikia ačiū pasakyti. Ir ačiū už supratingumą. Gerai, pažiūrės. Gal viskai daugiau kontaktų? Jo, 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 reikia, reikia būtinai. Hey, guys, I please. We need to play basketball. Yeah, you fine. Are more, yeah, listen. Okay, you are fine. More too intense, okay? And you are responding, okay, guys? Let's go. Play basketball. Savo darbą, žiūrim. Watch your elbows! Elbows! Dabar tyvytai matos po dviejų atako, ne? Nu, vieną minutę praeis mažiau, kur nebūt keturias, nu, tada bus tyvytai matos. Dabar tyvytai matos po minutę. Jebra, jie intensyviai pradėjo tas genčekingus ir visą kitą. Ir aš pakalbėjau su Kaladziakiu ir Margiriu. Mes tą porę turim labai matyti. Jau viskas. Sekantis bet koks kilimas yra įspėjimas į tos kolos. Legaliai vyrai, legaliai, vienas. Animis Mešių, Radzevičių, su Butkevičių ir Pausų, jie labai atkišė kelią, kai ginasi. Žiūrės. Bonus foul, bonus foul, no foul, okay? Last one. Hands up, guys, hands up. Girdžiūnas pastūmė į korpusą prie atsirinkus. Geras labai foulas, tam beržinį, kur pastatė tą koją. Beržinis, beržinis, girdžiūnus, ir aš taip bet toks, tai specialiai rankeliai į nugarą, bum. Na, aš taip ir pasakiau Žibėnui, tai jau, kad pirmiausia pastu metas ir po to įsirižiai tą. Lengvų rungtyvių niekas nesitikėjo. Gerki daug vandenų, tai iš tikrųjų. Bet sakau, lengvų rungtyvių niekas nesitikėjo. Tai tą patį teisėjom. Karšta. You push it and the hand was up. Aš nieko nebūtų nesakysiu. Before you gather the ball. You asked about the foul? Yeah. I didn't see, I could not judge the foul, I just judge the goaltending. You're seeing Jibien. Hey, Kevin, can you see me, Tom? Don't have to go, I'm going to make one move, man. Contact, I'm going to go, but... Hey, man.
made very, very small contact trying like to fake and to cheat us. Atrodo, tu negatai. Tu atsistoji čia, žaidėjas galėjo prabėgti, o tu pasislygai, kad jį nubandu. He was passing by and he hit him just to bump him. Publika yra tokia, žinai, kiekvienas vilkūgas yra... Ne, man nerūpi, žinai. Ai, dar minutę kiam šešią, dirbam iki galo. Čia Maldūnas taip po metimo biškį leis ir pastumė. Atėjau įkrito kamuolys, reikėtų jam pasakyti, kad ką jis norėjo tave. Jis taip jau sakė, ten man sako, po rebound on goal užkrito. Sako, jo, užkrito, bet jau tiesiog buvo pasibaigęs visas veiksmas. 14! Išleidė kamuolį ir viskas. Ne, bet aš turiu vieni neišmetimą, bet į cilindrą nusileisiu. Ne, aš pažiūrėjau, tą kampą nebuvo. Ei, turim įspėjimą, ok? Visam sok. Tą patį pradedam, žiūrim, ką jie žaidžia, kokią gynybą, koks kontaktas. Gerai, vienas kitą pasižiūrėjau. Rodacijai padarė. Da. Čia. Aš visą laiką ten buvau. Ok. Įspėjimas ir tolai kartu. Žino, nes jam nebūtų apkriusiai. Just to make sure. You know that the warning for the bench is for all the team, for everybody. Just to... Warning for us. No, you already got the warning. Nereikia įspėjimo. Ten savas Girdžiūnas nukirto. Girdžiūnas jį nukirto. Savo, ne? Čia buvo netyčinis. Už nugaros buvo kamuolys priekyje. Bet jie netyčinis čia buvo. Bet gal specialį pakeškau? Ką? Specialį gal? Ne, specialį. Jis įbėgo prašau. Aš esu specialį tai pakeškas. Nu tai tu, bet jis tai ne. Netyčia jam užkūdė tą koją. Ir dabar po švilkūko iš karto einam į vidų. Ir žiūrim tos kybičius, gerai? Haide, let's go. Gerai, teisėjaujam.
Ane, aš taip jaučiu šitą kelniuką. Tu sutinki? Taip. Tu gerai tiesiaujam, tu sutinki? Mindugai, be baudų! Kaip sakai, kaip sakai darė? Yra denaina. Ir nu, kai, jisai va taip. Žiūrėk, legaliai ginasi. Bet jisai, Pasisekėjo, okei, okay, tam ir nebuvo. Nebuvo tokių fucking New York. Aš su jo pasiekėjau prie Grajų irgi, kad jisai būtų ramus. Ne, bet tik jau. Kad jisai tikrai nieko nepasakė, kažkokio va tokio. Pasakė gal Paulas, gal ne Paulas. Aš irgi pasakau, kad nekalbėtų. Bet tiek, mano reikalas jis turgyti ne tavo. Gerai, ir tu nesikiškai. Go, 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 go. Mes galim challenge. Dėl ko? Dėl auto? Dėl auto. Paskutinės dvi minutės? Ne. Negalima. Bonus guy, bonus foul. Bonus foul. Bonus foul. Bonus. Legal screen. Hey guys, bonus foul. Okay, and don't get out the hand. Malačius, gerai. Man atrodo, kad anksčiau paėmė ir būtinai laiką. Pažiūrėjus, pabėgo, einam kartu. Mes gerai, mačiau, mes einam kartu su Gyčiu auto. Atgal grįžt kreima, dabar žiūrėjau. Top. Neįsiliečia tą kampą. Jau prisiliečia grindys. Jau čia. Kurio vietą? Su kūnu. Vietą. Šonu? Jo. Ja. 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 Lėčia kamulį? Mano kad net. Ok. Laikas. Laikas. Minutė. Vieną minutę liko. Vieną minutę. Atstatom. Jo. Jo, atakai kažrolis. Tai aš sušilpiau. Aš sušilpiau autą. Be baudų, vyrai. Ar ne? Be baudų ir jokių vaidinimų, gerai? Neaišku, kas metą baudas, einam pažiūrėti. Mes kas matome to. Aš pažiūrėsim laiką. Pažiūrėsim laiką. Gerai? O čia. Čia, pavalas. 7-4. 7-4 ir mes kas metas. You need him out? Oh, I don't need him out. Jisai nori dėl nesportinės arba prastos. Nu, jisai norėjo tai mauto tiesiog ir viską. He just needed time out. So that's why he used the challenge.